Gera snieglentė kainuoja, jaučiu, kokius 2000 eurų. Taigi snieg. Sveiki sugrįžę, pasisveikinkit. Žiema, bėkiškis. Sveiki. Ne, čia tik tai atėjo, palauk. Tai šiandien mes jau dirbam tik 15 minučių, Aivarai papasako, ką padarėm. Tai mes čia greit, va, 10 minučių, va, pastatėm kapotą užraktus. Tai va, tai... Piktus tokius. Ja, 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 tai Aurimas sako, jūs nežinau, ar žiūrite, aš dabar taip priartinsiu, kad jums matytis, žiūrėkit, šipsenėlė. Tai... Jeigu atvirai, vat paprastas darbelis, jums atrodo pastatyti kapotą užraktus, iš tiesų užtrukom visas 2 valandas. Jie. Yeah. Tai, bet jie veikia, galėtume padaryti test drive, bet žiemužė atėjo, tai nebus test drive. Aurimas sakė, dar padarysim modą. Ja, reikia omega sutvarkyti. Ja, omega, ko man reikia iš tikrųjų, kad sutvarkyti omega, tai man reikia šito ir... Turim? Ant galio tau reikia, man atrodo, ne? Ne, čia jis, man atrodo, neguli. Tai va, kaip sako, daug dalykų yra bolton, ypač bolton jie yra, kai turi kempą ir... Yra bolton, viskas tinka. Viskas tinka. Turi kempą, svarkę ir va, turi kapo... Kempą, svarkę. Jo, kempą, svarkę, bulgarkę ir kampinį šlifoklį, viską turi va ir darai va tokius va. Ir fantazijas dar pamiršai. Jo, fantazijas... Fantazijas neturi, tai verčiau net neprasidėti. Tiesus netinka, teko paburti. O skambina Artūras, kuriam darau 4G civiką, kas, bet jam peskambinsim po to, kaip Aurimo Omega sutaisysim. Jo. Tai... Galim parodyti, kaip užsidaro, nu va. Jo, jo. Ką, 24? Tai ką tu meluoji? Ką tu meluoji? Čia net nepilnas vitekas. Su spino nepaėjo. Gali parodyti dėl ko. Žodžiu, uždėjus RSP serbimo kolektoriui, sklendė čia jau teko šiek tiek įdėti magijos. O jo, pamodifikuoti šiek tiek. Tai, tai pastačius šitos reikalus, praktiškai viskas. Važiuoja. Važiuoja. Matei kaip greit. Gerai, einam dabar. Aurimas sakė, reiks sutaisyti. Omega turi vieną trūkumą. Ir tai nėra šitas žibintas. Jo, čia viskas gerai. Tieka nepraeitų. Rodžiu, kai aš ateinu pas to Omega lip, mat. Kas dar? Šitą durą apšiūkė. Pas to įkliūna. O tai kaip čia tai? Čia trumpas. Tai jeigu tu čia suksi, tai prisisuks. Jo, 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 jo. Oi, oi, oi. Va, tai va. Neskubėk. A langas pat atsidarys? Aišku. Neskubėk. Gerai. Gerai. Durų neišlauškim. Neskubėk. Kažkusai neskubėk. Ar girdė lentom galbūt? Tu jo nejuokai, kai jisai negali sukti įsikom. Aš nekaltus, kaip čia taip vyksta. O, blembu. O, o, kaip nuėjo gerai. Eik, tu savo. Žiūrėk, ir net pasislėpė, va, po oda. Čia OM plus. Tai klausyka, pralėksim. Va, o. Tai mes susitiksim matyti kitame jau kadre ir kažką įdomesnę veiksim. 3 weeks later. Aurimai, ruošiesi Winter Games? Ne. Aš jau po Winter Games. Fixed. Matau, kad plaktukas ir hamutas viską pataiso šitą. Hamutas, ne hamutas, va, gėdimas. Parvilkau kokius 5 kilus paskutinius. Galvoju, kas čia per garsą, žinai. Mes priekį turėjau ir irgi patobulinimų.
Kas čia dabar? Žodžiu, netikėtai vieną kartą, o gal ir ne vieną omega, pakliuvo į griovį. Tai po vieno patempimo kilpos, nu, kilpa čia yra ant varžto. Ir užstrigo tas varžtas. Buvau visada pasiruošęs iškeliauti iš griovio. O oh boy. Tu virvę nusipirkai? Ne, tai aš jį gražinsiu viskas gerai, bet čia virvė labai gerai. Žiema žiemužė. Tai šiandien jau matėt per intro Aurimas taiso savo patį mylimiausią automobilį šiai dienai. Omega! Tai Aurimai, papasakok truputį gal apie savo mašiną, nes daug kas jos nematė. Čia, kaip suprantu, modernus kapoto laikiklis. Ką tik neutralą. Neutralą panašu, kad nukryta, nenuvažiavo. Dužo lampą. Tai gal nuo pat pradžio, kiek kainuoja snieglentė, Aurimai? Gera snieglentė kainuoja, jaučiu, kokius 2000 eurų. Pigi snieglentė. Pigi snieglentė kainuoja truputį mažiau. Tai nei daug, nei mažai. Nusidarėjus 50 eurų, turim šitą nuostabų grožį už 400 eurų. 400 eurų. Jo. Tai čia truputį yra defektų. Aš tokią ją jau nupirkau. Bet žaibui niekas nebaisu. Žaibą, aišku, pamečiau, bet vis buvo dar. Tai va, žibinto trūksta, o daugiau va, ledas šiaip. Net tarpai beveik sueina. Ai, apie tarpus kalbant, kapotas gi, čia kitas, taip? Jo, čia kapotas yra kitas, nes anas biškį buvo užsiraitęs, nors aš prie medžio pririšęs ir patraukęs jį neblogai ištiesinu. Net buvau pradėjęs dvėjot, ar tikrai verta įkeis, bet nu galvoju, jei į šofą paims, tai reikia, kad būtų gražus automobilis. Tai šis automobilis yra galų varmas, kas nežino. Čia turime kiek litro? Čia yra 2.2, 16 voštuvų, Opel, Mega variklis. Tai Aurimas pramogauja ir važinėja į darbą. Pirmas modas, Aurimai, ką reikia pirmą padaryti šiam automobilį, kai jį nupirki? Padaryti tą patį, ką vėl tu darysi, dėl to, kad čia yra dviejų zonų klimato kontrolė ir keleivio pusė zona iššoka, žodžiu, nuo rankinėlės, nuo valdymo temperatūros ir išlauko tiesiai į šaltą orą visą laiką. Šaltoką. Šiaip, daug kas galvoja, kad širotas, bet tau, pasakyk, kelintų metų automobilis ir kokius turi navarotas? Čia yra 2002 ar 3, nežinau, žodžiu, Omega B. Tai aš jau įgūdęs Opelių žinovas pasidariau. Tai Omega B čia yra. Čia yra viena aukštesnių komplektacijų. Tai čia yra, kaip ir minėjau, dviejų zonų klimato kontrolė. Yra cruise kontrolas, borto kompiuteris. Kas čia dar iš tokių navarotų. Nu, šildomų kėdžių dėja nėra. Kas čia dar. Gal čia ir baigėsi navarotai. Ką čia, negamyklinė lasda šitam automobilį. Lasda tai limited slip differential. Tai pas mane čia yra, galiu parodyti. Tai turiu, jeigu ką, šituo lasda turiu visiem. Tai neįslepiasi čia. Jėga. Garaže turime, va, nei daug, nei mažai. Nulį. Vieną laipsnį. Jūsų, tai pasisek. Jo, tai mes dirbam tokiam sąlygam, tai iš tiesų dirbam net ne tokiam sąlygam, mes dirbam lauke. Turėdami garažus, dirbam lauke. Tai keliamės į timelapsą.
Tai Aurimai, papramogavom, padirbėjom, papasakok žmonėm. Tai galim, aš nenoriu atidiginėti, bet galim teaseriuką, žinai, tokį. Opa! Tai dabar galit paspėliot komentaruose, kas tai galėtų būti. Paliksim šešėlį, kontūrus mašinas. Kontūrus. Jo. Kontūrus biškį pažeistas iš tikrųjų. Jo. Stogo linija gali netitikti realybės, jeigu ką, bet spėkite, kas tai gali būti per automobilis. Ir tai šiandien video apie nieką, bet jūs paspaudžiat laiką. Ir nežinau, kitam video, Aurimai, gal jau pasižadam savo, kad surenkam turbo. Turbo. Turbo variklį. Turbo variklį. Nuliūdį, man akytės primerkus. Taip, reiks surinkti turbo. Ir kitais metais važiuosi drifto čemp. Ne. Ne, mes nevažiuosim drifto čempą. Važiuosim į žiedą, tai iki kito.